Sveiki visi, sveiki atvykę į Graikiją, į Graikijos miestą Itėją, kuris yra mažas uostamiestis ir čia randasi pagrindinis Hellas ralis bivakas. Taigi vakar praėjome techninę bei administracinę komisiją, šiandien pas mus vyksta paskutiniai kūrybiniai pasiruošimieji darbai, o rytoj jau startuosime Hellas ralyje. Laukia 1700 kilometrų ir dar nemažai pervažiavimų. Taigi ir visą tai vyks kalnuose ir panašu, kad bus ir šlapia, ir daug akmenų, o pagal Gaetano patirtį, kurią jisai jau turi sukaupę šitame ralyje, nes startavo net 2 kartus, tai laukia ir nemažai enduro visokiausių iššūkių. Taigi laukia smagus ralis.